Thank you.
numerio Tomas Šatinis su BMW 320 startuos penktas. Šeštojas startinė pozicija Edvinas Mardosas, devintasis numeris Honda Civic. Septintas startinė. Apie 39 numerį Skirmantą, su Honda Integra, automobilis nedega, viskas yra tvarkoje, šiuo metu sportininkas stovi už trasos ribų. Aleksandr Ilgin, apie tepalų įsileidimą, šį komentarą aš girdėjau ir teisėjų racijose. Išvažiuoja saugos automobilis. Todėl varžybos šiuo metu yra stabdoma. Saugas automobilis yra trasoje. Jau gal ar ne? Deja matosi, kad yra vis daugiau. Baką pasiekti. Jei bus
Jau galas išsilydės. Tikėkimės, kad... Vyrodas yra kažkas yra tvarkoje, o technika bent jau dalį jos palikti. Pinigų sudėta tiek. Mes tokias mamonkas... O, dar bėgs gasinga. Jo, bet neužgesins. Tiek daug ir traukia.